Labą dieną visiems. Aviečių laukas prieš jūs. Matote, vat, šiek tiek dešinėje truputį vos pafrizuota. Čia dar net nefrizuota, o traktorius paruoštas stovi. Japoniška freza prikabinta. Galite pažiūrėti, kaip atrodo laukas prieš frezavimą. Dabar bus frezuojama pavasarį. Visi dabar pavasaris jau prasidėjo, šiandien balandžio 16 yra. Na, žiūrėkite, jau aviečių stebeliai, lapeliai lenda po truputį, lenda. Tai va, praeis traktorius su freza, paskui per vidurį pakultivuosim. Tai va, dabar matote tokį vaizdą. Ir tada laukite antro vaizdo, kaip atrodys po frezavimo ir kultivavimo. Tai būtent filmuosime iš šitos vietos paskui. Va, matot, stulpelis. Čia katinai įsprojo didžiuliai. Tai va, draugai. Vaizdas pakol kas toks. Pamatysime, koks vaizdas bus po to. Tai iki visiems.